Sausio 25. Atviros akys. Tikėjimu Henochas buvo perkeltas, kad nematytų mirties, ir jo neberado, nes Dievas jį perkelė. Bet prieš perkeliamas jis gavo liudimą, kad patikės Dievui. Kada išmoksime gyventi tikėjimu, o ne jausmais, mes gausime pagalbos iš Dievo, kada jos labiausiai reikės, o jo ramybė pripildys mūsų širdis. Būtent tokį paprastą paklusnumo ir pasitikėjimo gyvenimą gyveno Henochas. Kada mes išmoksime šio paprasto pasitikėjimo, apie mus bus paliudyta taip, kaip buvo paliudyta apie Henochą. Jis patiko Dievui. Kiekvienoje savo charakterio vystymo fazėje jūs turite patikti Dievui. Jūs galite tai padaryti, nes Henochas, nors ir gyveno degradavusiame amžiuje, patiko Dievui. Ir tokių Henochų yra mūsų dienomis. 300 metų Henochas ieškojo širdies tyrumo, kad galėtų gyventi harmonijoje su dangumi. 3 amžius jis vaikščiojo su Dievu. Diena iš dienos jis troško artimesnės vienybės. Jo bendravimas darėsi vis artimesnis, kol galiausiai Dievas jį pasiėmė pas save. Jis stovėjo ant amžinojo pasaulio slenksčio. Tik vienas žingsnis jis skyrė nuo palaimintųjų iš šalies. Ir štai durys atsivėrė. Kelionė su Dievu, pradėta žemėje, nenutrūko. Ir jis žengė pro vartus į šventąjį miestą, pirmasis iš žmonių gavęs teisę į jį įžengti. Su Dievo žodžiu rankose kiekvienas žmogus, nežiūrinti tai, kaip susiklostė jo gyvenimas, gali turėti tokią draugystę, jei ją pasirinks. Jo puslapiuose jis gali susitikti su tikriausiais ir geriausiais žmonijos atstovais, gali klausytis amžinojo balso, besikalbančio su žmonėmis. Šiame pasaulyje jis gali gyventi apsuptas dangaus atmosferos, suteikiančios vilties ir šventumo troškimą šioje žemėje liūdintiems ir gundomiems. Jis, kaip ir tas senovėje, kuris vaikščiojo su Dievu, vis labiau artės prie amžinojo pasaulio slenksčių, kol vartai atsivers ir jis ten įžengs. Jis nesijaus svetimas. Balsai, kurie jis sutiks, yra šventųjų, kurie buvo nematomais jo palydovai žemėje. Balsai, kuriuos jis išmoko atskirti ir pamėgti. Tas, kuris per Dievo žodį gyveno bendraudamas su dangumi, pas jūs lyg namuose įžengęs į dangų. Širdis.
Troškusi per